Kaunietis Edgaras Ulanovas jau ketvirtąjį sezoną rungtyniauja savo gimtojo miesto Kauno Žalgirio klube. Kiekvienais metais kokybinį žingsnį priekį žengiantis krepšininkas nepamainomas ir vienas svarbiausių Kauno ekipos rotacijos žaidėjų. Tačiau pradėkime nuo pradžių. Nieko nenustebinsime, jei pasakysime, jog Edgaras krepšinio virusu užsikrėtė dar būdamas vaiku. Namuose kabantys krepšinio plakatai, lankomos krepšinio rungtynės bei treniruotės, bei net vedama įsivaizduojamo čempionato statistika. Tokia buvo kauniečio įžanga į didįjį krepšinį. Keletą tikrai rungtynių esu apsilankęs Kauno sporto halėj. Tai žinote, tuo metu jausmas buvo tikrai neįtikėtinas, tai pamatyti Žalgirį kažkas tokio būdavo wow. Taip pat, aišku, rinkdavau ir ne tik Žalgirį, rinkdavau aplamai daug krepšininkų, krepšinio plakatų visokio turėdavau, visą sieną iškliuotą kambarį, kol buvo tas toksai bumas, nežinau, labai patikdavo kiekvieną savaitę nauji plakatai, kolekcionuodavau gal kažkiek, aišku, taip pat atributai, kažkokie sasviniai, dar kažkas su komandų pavadinimais, dar kažkas statistikas visokias sekdavau, žiūrėdavau, tai būdavo visada įdomu ir kažką stengdavau vis naujo pamatyti, pažinti, tai tokia mano ta buvo ir vaikystė. Žinot, kai yra tie krepšiukai tokie prikabinami prie sienos, tai aš namuose pastoju kieną vakarą trankydavau sienas ir neleisdavau ramiai mamai palsėti po darbų ir panašiai. Tai tas ir prasidėjo, sakau, tie žurnalai būdavo statistikos žaidėjai, aš pats vesdavau su savo statistiką be žaisdamas, rašydavau viską ten, iš kiek įmesti, kiek pamesti. Jo, savo čempionatą turėdavau, kiekvieną vakarą po kelias rungtynės sužaisdavau. Ir po to, nežinau, žaisdom daug su draugais gatvėje ir su vyresniais. Tie vyresni labai smagu, kad priimdavo mūsų jaunus žaisti. Būdo ateini, lauki, tiesiog kartais nėra vietos, tai tiesiog pasižiūri, kartais kažkas neteina, tai tave priima. Tai taip ir gavosi. Tada aš bibliotekoje radau skelbimą, kad ieško vaikų, kurie nori lankyti treniruotės. Pasiūliau tą variantą mamai. Jinai sutiko ir aš labai džiaugiuosi, kad jinai sutiko su mano noru, kad aš noriu eiti krepšinio treniruotis. Dar iki prisijungdamas prie Kauno Žalgirio ekipos, Edgaras Ulanovas išbandė jėgas kelių Lietuvos krepšinio lygos komandų gretose. Ir dar iki debiuto šalies čempionų gretose buvo kviečiamas prisijungti prie žalgiriečių treniruotėse. Buvo svajonė tikrai ir žinot, aš esu praleidęs ne vienus metus skirtingose Lietuvos komandose. Ir jeigu mums baigdavosi sezonas anksčiau ir Žalgiris eidavo iki galo, visada žaisdavo finalus ir keletą sezonų visada mane pasikviesdavo padėti pagrindiniai komandai pasitreniruoti ir aš galėdavau matyti, kiek aš galiu ir panašiai. Tai vėlgi tos treniruotės, kurios gale sezono, tai buvo neįkainoma patirtis ir kaip tik tą alkį dar daugiau išugdino iš mano pusės, kad aš matydavau, kad kartais galima pasiekti neblogai, bet kada aš pajaučiau, kad galiu pradėti, tai tie metai, kuriais ir atėjau, nes iki to laiko tikrai nebuvo užtikrintas, kad gausiu žaisti. Ir visgi tais metais aš pasiruošimą pradėjau su Žalgiriu, tada buvo treneris Zurasas ir buvo nemažai Žalgirių žaidėjų ir aš mačiau, kad tuo metu aš nematau savęs, ar nei rotacijų ir panašiai, tai aš tada gavus tokią galimybę, kad mane paskolins Klaipėdos Neptūnui, tai taip gavosi, o matėt po sezono, kad pamačiau, kad galiu gerai žaisti, žaidėm finale su Žalgiriu, tais metais ir finale man gerai sekasi žaisti, tai aš tikrai žinojau, kad turiu pabandyti ir bandyti užsikabinti. Ilgai lauktas pasirodymas su Žalgirio marškinėliais įvyko 2014-15 metų sezone. Nors prieš sezoną vykusiose draugiškose rungtynėse Ulanovas buvo tik epizodiškai aikštėje pasirodantis žaidėjas, jau prasidėjus kovoms Eurolygoje, krepšininkas sulaukė didelio trenerių štabo pasitikėjimo. Na, visų pirma, aš tikrai atsimenu tą pirmą sezoną, kai aš atėjau tais metais ir buvo visas man pasiruošimas prieš sezoną visos draugiškos rungtynės. Ir aš beveik nežaisdavau visiškai draugiškos rungtynės, arba mane išleisdavo kartais jau gale rungtynių, kai būdavo viskas aišku. Man buvo visokios mintis pradėjo kauptis, kai ir aš nežinau, kokia mano bus rolė toliau. Aš jau galvodavau, kad gal aš būsiu 13 ar 14 ir tik tai padėsiu, kai žaisim LKL su prastesniem komandom. Tai tikrai buvo nelengva draugiškos rungtynės, nes aš visiškai nežaisdavau, nors atrodė, kad visai neblogai pritreniruotis sekasi, bet kai prasidėjo oficialios varžybos LKL ir Eurolygos, pamačiau, kad treneris pasitiki,
Tai žinot, kai pasitikite tai ir norisi visada atsidėkoti gerų žaidimų ir kaip pasakyti, ir tą pasitikėjimą dar daugiau išugdyti, kad tas stabilumas liktų kuo daugiau. Ar įžengus Eurolygą nebuvo keista, kad va, tai yra žaidėjai, kuriuos jūs stebėjai kažkada per televizorių, dabar tu prieš juos žaidi, ar tokio kažkokio labai tokio keisto jausmo peršokus nebuvo į tokį lygį? Keista buvo labai, aš atsimenu, pirmas rungtynės su Madrido Realu buvo išvyko į tai kosmosas buvo kažkoks visiškai, ten Ispanijos rinktinės žaidėjai, kur žiūri per televizorių, matai, kaip jie žaidžia. Kažkas buvo NBA žaidėjai dar, tai kažkas neįtikėtino, bet įmeta tave į aikštį pirmam kelny per vidurį, tu jauti, kad pasitiki tavim treneris tuo metu ir tu žinai, kad kažkiek žaisi. Ir tiesiog be žaidžiant kažkaip pasimiršta viskas, jeigu porą gerų epizodų padarai, tai sakau, viskas susimiršta. Anot paties krepšininko, su metais Kauno klube žaidimo tobulėjimas skatina patirtis, o šiuo metu ir neįliniu vadinamas krepšinio specialistas Šarūnas Jasikevičius. Na, visų pirma, svarbiausia, tai patirtis visgi. Vis tiek buvo visko, kaip pasakyti, esam patyrę ir tragiškų tokių, ne tragiškų, bet gėdingų pralaimėjimų tiek Eurolygoj. Tam pačiam LKL'e kartai žaidi su komanda, kur esi visiškas favoritas ir suklumpi, tai tų pakilimų ir nuopolių jau daug patyriau, tai ta patirtis, manau, yra svarbiausia kaip krepšininko gyvenime ir kuo daugiau tu patirsi, to bus tau ateity lengviau. Tai tas, manau, yra svarbiausia, o šiaip, vėlgi, aš jau ne pirmi metai, jau ir jaunesniem kažką galiu kartais pasakyti, žinot, ir dar naujoką, kai ateina, galiu kažkaip juos bandyti jungti į kolektyvą, tai tas yra smagu. Šarūnas Jasikevičius treniruoja Kauno Žalgirį ir toliau. Lukas Lekavičius yra kalbėjęs apie Šarūno Jasikevičiaus treniruočių naudą. Yra ta nuotrauka įsidėjęs, kuomet Šarūnas Jasikevičius kažką aukštesnių balsų jo šaukia. Tu esi kitos pozicijos žaidėjas, iš vienos pusės taip galvoja, negu buvo Šarūnas Jasikevičius. Ką tau kaip trečiosios, ketvirtosios numerio pozicijos žaidėjai duoda Šarūno Jasikevičiaus pamokos? Na, žinot, visų pirma, tai jis irgi patirties bagažas neįkainojamas, kaip žaidėjo, jisai turėjo begalę skirtingų komandos draugų aukščiausio lygio ir, ta prasme, trečių, ketvirtų turėjo aibę komandos draugų skirtingų ir jisai tikrai gerai jos pažinojo. Žinojo stiprias vietas, žinojo silpnas ir ne vien tik žaidėjų, jisai visom pozicijom gali pasakyti daug gerų patarimų, kadangi jis matės visko. Tai nėra netikių kalbų, kur jo patarimai, kur kaip elgtis, tai yra tikrai labai naudingi ir ne tiek taktiniai kartais, kiek patys psichologiniai pasiruošti kaip ką, kaip susikaupti, pasiruošti savo kūną varžybom, treniruotėm, tai iš visų pusių tikrai matosi, kad tas bagažas yra didžiulis. Išaugęs dėmesys neišmušė iš vėžių Ulanovo, kuris yra vienas geriausių savo pozicijos žaidėjų Lietuvoje. Palaipsniui, žinokit, augo, tai pirmaisiais metais, kai žaisdavau, taip dar nebūdavo, nes vis tiek naujas žaidėjas ir jaunas, nelabai kas galbūt ir žinodavo dar daug, bet su palaipsniui, matot, vis tiek, jeigu tampi pagrindinį svarbesnis rolės žaidėjas, tai natūraliai ir tas dėmesys didesnis, ir žmonės daugiau žino, ta pati Lietuvos rinktinė vėl labai išpučia tą burbulą didelį, visi labai pasidaro įdomus Lietuvoje, kai tu atstovauji, tai sakau, jau dabar pripratęs aš esu ir kažkaip net nesureikšminu. Bendravimas su fanais yra kita tavo gyvenimo tema, nes tu aktyviai reiškiasi socialinėse medijose. Ką tau taip pačiam reiškia, kaip sugalvoji būti labiau matomas, ar kažkas patarė, ar pats pamanai, kad tai būtų gera idėja tą tiltą pastatyti stipresnį tarp tavęs ir fanų? Na, nebuvo vien tik mano idėja. Yra žmogus, kuris man padeda tuo klausimu ir tai jo idėja man pasirodė patraukli ir pasirodė teisinga iš fanų pusės atžvilgio, kur gali palaikyti šiltesnį ryšį, gali galbūt pritraukti, domėtis ne tik kaip tau sekas, kaip ir komandai sekas ir panašiai, tai toks gaunasi abipusis darbas. Taip pat pabendrauti, žinot, visada būna daug klausimų, kurie nori užduoti, kurie nori sužinoti, nori pamatyti kažką daugiau, visada buvo viskas įdomu jiems, tai kiek išeina laiko, kiek nesikerta su sunkiu grafiku, tai visi stengiamės kažką naujo parodyti, kažką dar papasakot, ar dar kažką, tai smagu, kol kas gerai sekasi,
smagu, kad tiek žmonių seka, palaiko ir žiūrėsim, kaip čia seksis toliau. Pokalbio su Edgaru Ulanovu pabaigoje nusikėlėme į dar prieš sezoną Lietuvoje nuskambėjusį naują krepšininko vaidmenį. Žalgirietis filmavosi Eurolygos sezono pristatymo klipe, kuriame reikėjo repuoti. Na, kiek žinau, kad beveik iš visų komandų buvo po vieną žaidėją, tai šiemet Eurolyga būtent norėjo manęs, nežinau kodėl. Gal gerai repuoja? Neįsivaizduoju. Na, žinokit, dabar, kai yra rezultatas klipo, tai atrodo viskas gerai, bet, žinot, užtrukau ten nemažą laiką ir ten reikėjo paplušėti, kol viską padaryti, nufilmuoti skirtingas scenas, tas pats repavimas užtruko nemažai, nes žodžiai buvo negirdėti man pačiam ir reikėjo greitai juos perprasti ir pagal ritmą surepuoti, tai vėlgi sakau, patirtis labai gera, džiaugiuosi, kad viskas dabar gavosi tam finale gražiai, tiesiog ateičiai bus ką atsiminti, tai dėl to džiaugiuosi. Did you say kiss? Don't let my sweet face fool ya. I'll crush you on the court and I'll be quick to school.